Prieš teismą stojo buvęs vidaus reikalų ministras, nacionalinės žemės tarybos patarėjas Gintaras Jonas Furmanavičius, teisiamas už prekybą poveikiu. Prokuratūra Furmanavičių kaltina, kad šis susitarė paimti 20 tūkstančių eurų kyšį iš teisininko Sigito Živolto. Už tai nacionalinės žemės tarybos patarėja žadėjo paveikti darbuotojus, leisti Vilniuje valstybę žemę prijungti prie neįvardijamos įmonės sklypo. Kol kas teismui pradėti bylos nagrinėjimo nepavyko, nes neatvyko kaltinamo teisininko advokatas. Darbietį buvusi vidaus reikalų ministrą Furmanavičių patarėjų pasirinko ir įdarbino buvusi tuometinė NŠT vadovė Daiva Gineikaitė, kuri iš pareigų pasitraukė paaiškėjus, kad vairavo neblaivi ir bandė tai nuslėpti. Jokių nusikalstamų veikų nesu padaręs, ramiai laukiu teismo sprendimą. Bet duosit parodymus, ar suprantam, kad... Aišku, duosim.